today. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said something wrong, no, by law, for yesterday. Love is such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know, she wouldn't say. I said Ponas Vidmantai, galiu duoti jums 5. Bravo, ačiū jums. Wow, jūs ten nusėmėt kepurę, prieš ką nusėmėt kepurę? Prieš visus, prieš publiką. Prieš visus, dar kartą tą publiką, būkit geri. Prieš jūs nusėmė kepurę, žmogus, ačiū jums labai. Mantai, jūs atsistojot? Aš atsistoju. Užjautėjai. Man labai graži daina jūsų pasirinkta, man labai graži jūsų skribelė pasirinkta, man labai gražus jūsų apskritai džiaugsmas buvimas šitoje scenoje ir man labai yra gražu, kad jūs pasirinkote ne taip kaip daugelis Lietuvos seniorų, kurie sėdi per televizorius ekranų, bet pasirinkote ateiti čia ir būtent sudainuoti tokioje aukštumoje, kur tokia graži publika jūs labai labai palaiko. Vidmantai, mylim jūs visus, visi jūs myli. Monika Marija, tu mačiau antakiais dainavai, kaip visada. Yesterday, varėti. Mano antakiai labai iškalbinti, tikrai. Jo. Bet man tai buvo gera, ramu vidui. Kartais būna tokių atlikėjų, kurie ateina ant scenos ir tu pradedi jaudintis už jį, kaip atrodo pats ant scenos stovėtum. Bet man šį kartą buvo visiškai dėl jūsų ramu. Jūs atėjot užtikrintai, padainavot. Ir kas buvo gražiausia, kad jūs visiškai neperspūdėt tos dainos. Ir man labai labai dar noris pagirti Justiną. Nes jisai kaip ir pažadėjo, kad savo mokiniams tikrai skirs daug laiko, kad idėjas dalelė savęs, tai panašu, kad tikrai idėjai, bent jau kepurė, iš tą pasirodymą tikrai idėjai. Čia tau jūs tai kepurė? Ne, dėja. Kad ir kai mane kantri tėvų vadintų, bet aš savo dar skrivelės kantri neturiu.